Supratau. Vyriausio policijos komisariato gavom pranešimą, kad Paryžiaus Komunos gatvėje 37 namo laukia moteris, kurią grupė jaunuolio apiplėšė prie senelių namų. Dabar vykstam į įvykio vietą, bandysim sulaikyti tariamuosius. Jūs ir visą gal jūs stovi tenai. Gal užėti jūs patikrinti, gal iš karto ras mobilų ar ką tenais. Man iš tų trokų. Ir tu senelių namų čia iški... Iš šio pusės, iš čia pražiuoti. Prasidėlį namus, aš jeigu pamažu ten. Jūs atpažinsit jos, taip jūs pamatysit. Jo, jo. Jeigu aš matysit, dabar tai lūsit. Kokie pusė gerais? Kurgi raktai ten tavo? Supilkas. Raktas turi būti, aš neišiausiu rankų. Koks mobilus? Motorola. Kokios spalvos jis? Pilkos. Pilkos spalvos. Mobilus Motorola pilkos spalvos. Pilkas triukio, taip ir balti kedai. Patikrinkui tu atsidės. Bėga link taikos dabar prospekto, visą gaują. Link taikos. Stop, žaučiu! Ko bėgat, ką? Ko lakstas? Ką? Už tai tas gyvas. Kas bėgai? Kas bėgai? Ką, žinau, visi pradėjo bėgti iš įvykį tuo. Prisilaksit. Da? Šaunuolis, pat. Čia dar viršų gal. Nagas į viršų. Du. Laidu, laidu. Koks telefonas? Koks? Pavadinimas. Taip, jam zinėjimo buvo. Sėdi galą rankas ant kelių, kad matyčiau. Sakau, rankas ant kelių, kad matyčiau. Į kampą tenai. Sakau, rankas ant kelių, kad matyčiau. Lietuviškai, nesupranti, ar dar pakartot. Tai viskas, sėdėk ramiai. Kur tam kumtėsi? Čia. Ne, tai tai. Tarpusio nekalbom. Atsisuk čia. Taip. Sėskit jūs kartu užėm. Važiuojam į pirmą ten aiškins kas toliau. Buvo pranešimas gautas, kad Rumpiškės gatvė 27 namą laukia moteris, kurią apiplėšė atėmė rankinuką ir mobilų telefoną. Užpuolė grupė paauglių ir pranešė, kad jie gali būti Paryžiaus Komunos gatvėj. Prie senelių namų, kuris panašiai nuvykus į tą vietą. Pastebėjom grupę irgi. Vienoms merginam, kurie pastebėjo mūsų pradėjo bėgti. Visos pusės nukelių, tai iš jų pavyko sulaikyti. Dabar vyksim pirmo komisariatą ten laiškins. Žiūrės, atpažins kai kurios iš jų. Nes šiaip, jeigu nieko nepadarė, nebūtų bėgę vis tiek. Ką jūs veikia ten darželį? Ne, kažkas jau su draugais jis. Kas tik su draugais? Tai kodėl kokio oro su darželį, ką jūs ten veikia? Ne, kaip stovi. Čia jums stovi? Nu. Tai tik laiką. Tai kodėl bėgot? Ką aš pats kodėl bėgot? Nu tai kaip, ne iš šio, ne iš to ir lakstot. Gerai.
сидеть, говорю, пиши. Помада, полиция, виска, сервисы и КОС. А ты как телефон поликлиенте Динес? Букман Бургус. Кого телефона? Я. А ты куда поликлиенте Динес машину? Dėl to, kad reikia narkotikų, reikia gerti, reikia laus, reikia cigarečių. Taigi tokie neįmovas, nedirba nieko.